penktadienio infostudijoje kviečiame žiūrėti. Diplomuoti bedarbiai sulauks ne tik darbo pasiūlymų, bet ir psichologo pagalbos. Daugelis miesto gyventojų dar nežino, kaip tinkamai atsikratyti vartoti nebetinkamais vaistais. Naktį sudegė brangus verslininkų automobilis. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje paskutinis šios savaitės naujienos. Diplomuoti bedarbiai varsto darbo biržos duris. Įdarbinimo specialistai sako, kad pašalpomis kurį laiką tenkintis turės aplinkosaugos slaugos socialinio darbo absolventai. Tuo tarpu apskaitininkai ir vairuotojai graibstyte graibstomi. Tiesa, yra ir paradoksų. Darbo biržai teko samdyti net psichologą, kad save darbo rinkoje surastų jaunimas. Mat šimtai jaunuolių net ir baigia mokslus, nežino, kokį darbą norėtų dirbti. Vien Šiaulių darbo biržos duris per birželį Liepą pravėrė daugiau nei pusę tūkstančio mokslus baigusių jaunuolių. Skaičiai panašūs kaip ir pernai, ir tendencijos panašios. Be darbo biržos pagalbos išsiverčia nebent tolimųjų reisų vairuotojų kvalifikacija įgijęs jaunimas. Daugiausiai užsiregistravo automobilių mechaniko, 22, virėjo 18, tai čia aš turiu minį profesinį mokymą. Bendrosios praktikos slauga, kinezoterapija, terapija. Apdailininkai, statybininkai, kirpėjai, socialinis darbas ir pardavėjai. Darbo birža sako, kad ypač sunku darbą pasiūlyti dar tik kelią į rinką besiskinančių specialybių absolventams. Teisybė, sako 23 metų Svetlana, kolegijoje įgyjusi gan negirdėtą profesiją. Ir dabar ieškau darbą pagal savo specialybę. Kokį? Informacijos paslaugos. Nauja specialybė. Tai bandysiu čia biržą, nes CV dabar pradėjau rašyti viską, tai noriu, kad ir birža šiek tiek padėtų. O biržoje paprastas daug metų kartojamas tas pats atsakymas – daugiau pasiūlymų įprastoms specialybėms. Išvada tų laisvų darbo vietų yra ir įvairių, be abejonės, kad dažniausiai tos visos Šiaulių populiariausios vietos ir yra didžiausias poreikis. Vasarą ir pardavėjai, transporto vairuotojai ir aišku su kvalifikuoti darbininkai, elektrikai, mechanikai, vadybininkai, tie patys pardavimo irgi reikalingi. Svetlana sako, kad darbo norėtų tokio, koks įrašytas diplome, bet mergina netmeta, kad teks susitaikyti gal su perkvalifikavimu, gal su pasiūlymu kitokiam darbui. Nu, dirbti vis tiek reikia. Kokį panašų darbą norėtumėt gauti? Nu, sunku šia, nežinau net. Nežinau, žinokit, kokia rasi tokia. O šiaulietis Dainius sako, kad svarbiausia nenuleisti rankų. Darbą pagal specialybę vaikinas rado beveik atsitiktinai. Na, kadangi mano specialybė vaizdo operatorius nėra labai paklausi, tad aš tiesiog užėjau į vieną žiniasklaidos priemonę ir tiesiog pasisiūrau, ar galėčiau padirbėti ir jie mane tiesiog priėmė. Darbo birža sako, kad tokių savarankiškų jaunuolių kaip Dainius mažoka. Daug jaunimo patys nežino, ko nori ir darbo neieško, arba pilni nerealių lūkesčių. Šiaulių darbo biržoje beveik 20% bedarbių iki 29 metų. Darbo biržos specialistai sako, kad iš jų formuojasi ilgalaikiai bedarbiai, tad imtasi net radikalių priemonių. Tai grupėje žmonių ir yra nupirkta psichologo. Pagalba bandysim per Šiaulių teritorinę darbo biržą 350 žmonių atrinkti tų, kaip jūs vadinat, nemotivuotų. Ir bandysim su psichologo pagalba jų lentyną surasti, jeigu taip galima įsireikšti. Kiek iš tikrųjų profesinių ar aukštųjų mokyklų absolventų negauna ar net neieško darbo, paaiškės rudeniop. Mat vieni jaunuoliai nutarė tęsti studijas, kiti praneša įsidarbinę pagal specialybę arba keičia kvalifikaciją. Neretas pasirenka ir emigranto duoną. Pasenę vaistai namų vaistinėlėse daugeliui tampa galvos skausmo. Dar ne visi gyventojai žino, kaip teisingai atsikratyti šiomis pavojingomis atliekomis. Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras primena, kad senus vaistus galima pristatyti į artimiausią vaistinę, kuri pagal sveikatos apsaugos ministerijos įsakymą privalo priimti farmacinės atliekas. Vaistininkai sako, kad vaistus dažniausiai linkia kaupti pagyvenę žmonės. Reikia to ar ne perkantys kompensuojamos vaistus ar besinaudojantys skelbiamomis akcijomis.
Kartą per metus tikriausiai daugelis peržiūri namų vaistinėlės. Tuomet kyla klausimas, ką daryti su senais vartojimui nebetinkamais vaistais. Į bendrąjį atliekų konteinerį jų mesti negalima. Rūšiavimui nei vaistų pakuotės, nei patys vaistai taip pat netinkami. Nors sveikatos apsaugos ministerija, siekiant neteršti gamtos, savo įsakymu įpareigojo vaistinės iš gyventojų priimti pasenusius vaistus, ne visi miesto gyventojai tą žino. Ir sako, kad nepakanka informacijos apie šių pavojingų atliekų tvarkymą. O kai kuriuose vaistinėse, anot šiauliečių, vaistų tiesiog nepriima. Kaip dažnai peržiūrite savo vaistinėlę, ar nėra pasenusių vaistų? Kartą į metus profilaktiškai. Ir kur dedate tuos vaistus, kurie būna pasenę? Nešu į vaistinę. Einu į vaistinę ir atiduodu. Nešu į vaistinę, pasak, arba pasiema, arba liep išmest. Būna, kad nepriima vaistų? Taip, būna, kad nepriima. Ir kur tuomet juos dedate? Juos, kur jūs? Konteinerį išmetu, jūs, kur jūs dėsite? A ne, jeigu padėsiu kur nors, kad kiti pasiimtų, sinuodytų. Aš gal ir neteisingai irgios, bet kartais tepalai arba veidų į kremą aš juos išmetu į konteinerį. Var žinuosiu, ačiū už informaciją. Prieš keletą metų vaistinės galėdavo priimti beveik visus pasenusius vaistus, išskyrus narkotinius preparatus bei vaistažolės. Dabar tvarka yra pasikeitusi. Žmogus gali priduoti visus vaistus bei maisto papildus bei išimties. Apribojimas yra taikomas tik termometrams. Juos reikia atiduoti pavojingų atliekų tvarkytojams arba nuvežti į didelių gabaritų atliekų surinkimo aikšteles. Gyventojams derėtų žinoti, kad kiekviena vaistinė privalo priimti atneštus vaistus. Kitu atveju galima kreiptis į valstybinės vaistų kontrolės farmacijos įmonių inspekcijos skyrių. Labai dabar tikrai retai gaunam tokių pranešimų, dažniausiai įspėjam, kad tvarkytų, bet jeigu būtų kažkokie piktybiniai atvejai, tai yra administracinės nuobaudos. Šioje miesto centre esančioje vaistinėje per praėjusius metus iš gyventojų surinkta per 50 vartojimų nebetinkamų vaistų kilogramų. Vaistininkė pasakoja, kad kai kurie linkia kaupti vaistus, nors to daryti ir nederėtų. Atneša po didelį, net tokį maksimos maišelį ir net ne po vieną kartais. Prisipirkė iš turgų, kurie nereikalingi, paskui nežina, kas nuo ko naudojamas, pasenė. Tada jau, arba kai miršta koks žmogus, būna taip, kad miršta ir lieka labai daug vaistų, tai tada irgi atneša. Iš gyventojų priimti vaistai yra pasveriami, kruopščiai užregistruojami ir sudedami į dėžę. Kartą per pusę metų ar metus vaistų surenka Lietuvoje paskirtas vežėjas. Daugiausia tarp atnešamų vaistų kompensuojamieji arba turguje įsigyti rusiški vaistai. Daugelis, reikia to ar ne, skuba vaistų įsigyti ir akcijų metu. Jomis ypač naudojasi vyresnio amžiaus žmonės. Vyresnio amžiaus šito naudojasi, ypatingai tos laimingos valandos, kada būna, žiūrėkit, jie eilutėj sustoja ir pasikalba kartu, turbūt jau tai ir gal gyvenimo būdas, sakyčiau, toks yra. Pasikalba nuo pirmos iki trijų tada ateina, dar net susipyksta eilėje. Nenorėdami farmacinių atliekų išmesti bet kur ir tokiu būdu užteršti gamtą, gyventojai gali ne tik kreiptis į vaistinės. Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras primena ir apie dvi kitas galimybes tą padaryti. Kitas variantas yra, kad Šiaulių regione yra įrengtos 8 didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelės, į kurias nemokamai gyventojai taip pat gali vežti senus vaistus. Yra speciali talpa pavojingom atliekom, nes vis dėlto vaistai yra pavojinga atlieka. Kitas variantas yra taip pat stebėti grafikus, kad atliekų vežėjai surenka pavojingas atliekas ir tiesiog vežėjai įduoti vaistus. Specialistai įspėja, kad paprastu būdu atsikratant senų vaistų, tai yra juos išmetant į konteinerį, yra daroma netitaisoma žala gamtai ir patiems žmonėms. Konteineriuose rausiasi benamiai ir gyvūnai, o vaikas, pamatęs spalvotą tabletę, gali ją palaikyti saldainiu. O juk vaistas ir nuodas skiriasi tik doze. Todėl Šiaulių regiono atliekų tvarkymo centras regiono gyventojus skatina būti atsakingais ir vartojimui nebetinkamais vaistais atsikratyti teisingai. Lietuvos advokatūra, siekdama užtikrinti aukščiausių sąžiningumo reikalavimus, sutartyse tarp advokatų ir jų klientų priėmė įstatymo pataisą. Pagal ją nuo kitų metų advokato darbu nepatenkintas klientas galės kreiptis į kompetentingą advokatų tarybos kartu su Teisingumo ministru sudarytą komisiją.
prireikus teisinės pagalbos, žmonės praveria advokatų kontorų duris. Tiesa, ne visada klientas būna patenkintas advokato darbu. Per metus Lietuvos advokatūros sudarytas drausmės komitetas sulaukė 200-300 skundų. Apie 10-13% jų nagrinėjimas baigiamas iškeliant drausmės bylas. Šiaulietė advokatė Rita Roščenkovienė sako, kad šiandien šalyje praktikuoja apie 2000 advokatų, dar 1000 jų padėjėjų, o šiose gretose, kaip ir visur, veikia žmogiškasis faktorius, tad klaidų pasitaiko. Tiesa, kartais klientai, net ir advokatui dėjus visas pastangas pasiekti reikiamą rezultatą, būna nepatenkinti ir nešini skundais ima varstyti įvairiausių institucijų duris. Surašiau kasacinį skundą vienai pilietei iš Klaipėdos ir aukščiausias teismas nepriėmė, kadangi aukščiausias teismas priima apie 10% visų besikreipiančiųjų ir mano surašytą skundą nepriėmė. Tai aš buvau skundžiama visom institucijom ir generaliniai prokuratūrai, ir teisingo ministrui, ir prezidentei. Visur, kur tik galima buvo. Tai advokatų taryba irgi svarstė iškelti drausminę nuobaudą, man dar neiškelti, bet neiškėlė, apsiribojo svarstymu. Kad tokie ginčiai būtų sprendžiami sąžiningai, nuo kitų metų įsigalios advokatūros įstatymo pakeitimas, pagal kurį skundus nagrinės vartotojų ir žmogaus teisų srityje kvalifikaciją pelnė specialistai. Įstatymas numato, kad komisijos narius skirs advokato taryba kartu su teisingumo ministru. Žmonėms tai reikšminga žinia, mat klientas, sudaręs sutartį su advokatu, bus tikras, kad ji atitinka aukščiausius sąžiningumo reikalavimus, o įsigalioja komisijos sprendimai bus privalomi vykdyti civilio proceso kodekso numatytą tvarką. Tos komisijos sprendimai, jeigu jie nebus apskusti Vilniaus administraciniam teismui per vieną mėnesį, jie taps iš karto vykdomuoju dokumentu. Žmogus su tuo vykdomuoju dokumentu nueina pas antstolį ir tai bus jau vykdoma priverstinė tvarka. Nors šiuo įstatymo pakeitimu įstatymų leidėjas sustiprino advokatūrą kaip savivaldos instituciją ir kiekvienas advokatas dės didesnės pastangas pateisinti parodytą pasitikėjimą, advokatai neslepia. Teisinės sutarties prilyginimas įprastai vartojimo sutarčiai paverčia jos verslininkais. Iki šiol buvo manoma, kad advokatas tai nėra verslininkas, nes kas yra vartojimo sutartis? Tai yra sutartis tarp verslininko ir kliento, ar ne, mes manim, kad mes nesam verslininkai, mes manim, kad mes esam teisinės paslaugos suteikiantis asmuo. Taip, mano asmeninė nuomonė, aš tikrai nesu verslininkė. Nuo naujųjų metų advokatų tarybos kartu su teisingumo ministru sudarytos komisijos sprendimai dėl klientų ir advokatų ginčių įsigalios ir bus privalomi vykdyti, jeigu per 30 dienų nuo įteikimo ginčio šalims nebus apskusti Vilniaus apygardos teismui. Grožio salonuose pats darbų įkarštis. Kirpėjai stilistai sako, kad darbo tiek, kad rugsėjai galėtų skelbti atostogų mėnesių. Tai, kad salonuose padaugėjo klientų, nėra joks atradimas. Šiltuoju metų laiku padaugėja švenčių, todėl ir norinčių jų gražiai atrodyti skaičius išauga. Be to, madas diktuoja ir iš užsienio grįžę lietuviai. Jei norėtumėte pakliūti pas kirpėją stilistą, vargu ar pavyktų toks greitas jūsų planas. Vasarą klientų registracijos žurnalas pildomas kur kas greičiau nei kitų laikų. Grožio specialistai sako, kad vasara pats darbų pikas. Jaučiame tikrai didelį antplūdį. Labai džiaugiamės visada vasaros laikotarpiu sulaukę daug užsieniečių, kurie grįžta. Salonas greit švęs 20 metų, taip kad grįžta mūsų buvę klientai, kurių mes laukiame kaip artimų šeimos narių, tiesiog pasilgstam jų. Na, o bumas taip, todėl kad žmonės planuoja savo šventes būtent šiltuoju periodu. Kirpėjai stilistai sako, kad taip, kaip prižiūrime savo odą, taip nuo saulės reikia sergėti ir plaukus. Geriausia priemonė esą purškiami aliejai. Na, o gaudantiems madas patariama nebijoti ir keisti savo stilių. Vyrų tendencijos yra išlikusios panašios, tik dabar labai yra madoj augintis barzdą ir ją labai gražiai formuotis. Tasai grįžta toksai, kaip sakyt, miškininkų metkirčių įvaizdis, tokia vešli barzda. O moteris tai dažniausiai, dabar ypatingai labai madingas yra vieno ilgio iki čia plaukai ir kažkokios labai gražios šviesios, holivudinės, šviesėjantis galai su garbanotai, tai dabar yra topų topas iš viso, labai mėgsta ir vaikšta. Klienčių labai daug prašo, to natūralaus, nuo saulės nušviesinti efekto. Kirpėjai stilistai vyrams trumpus plaukus ragina kirpti kas 3 savaitės, nešiojantiems ilgiausias periodas 6 savaitės. Andrius pirmą kartą pabandė pakeisti stilių padedant specialistams. Jaunuolis sako nenusivylęs ir 14 eurų tam negaila. Kas 2 savaitės pasidarau naują šukuoseną, išmėginu vis kažką naujo.
Vat, atradau šį grožio saloną. Pasidariau pirmą savo šukoseną čianai. Nu, atrodo tikrai neblogai. Esi patenkinta? Taip, visiškai. O kiek dėl savo šukosenos tau negaila? Na, mano šukosena, sakyčiau, vat, 12 eurų vat, pačiam salone jau, manau, limitas. Na, 15, jeigu kokia šventė, va, proga, tai čia jau, jo. O šiaip, aišku, papildoma priežiūra, visa kita. Nors eurui pakeitus litą daugelis sako, kad paslaugos grožio salonuose pabrango, tačiau pasak kirpėjų stilistų kaina pakilo nežymiai, vos vienu keliais eurais. Ta pabrangimą esą nulėmė ir pabrangusios plaukų priežiūrai skirtos priemonės. Šiaulių apskrities policijos ekonominių nusikaltimų tyrimų valdyboje baigta ir teismui perduota iki teisminio tyrimo byla dėl tarnybos pareigų netlikimo, piktnaudžiavimo, dokumentų klastojimo bei apgaulingo apskaitos vedimo. Šiaulių apylinkės teismui perduotoje byloje kaltinami 3 asmenys. 2011 m. rugpjūtį Šiaulių miesto savivaldybės administracija pasirašė sutartį su statybų bendrove, kuri įsipareigojo atlikti Sprudeikos gatvės tiesimo darbus. Šiems darbams finansavimą skyrė Lietuvos automobilių kelių direkcija prie susisiekimo ministerijos. Vakar Šiaulių apylinkės teismui perduota baudžiamoji byla dėl apgaulingo šios sutarties vykdymo. Byla yra susijusi su tuo, kad prieš kelerius metus Šiaulių miesto savivaldybei ir vienam iš rangovų, vienai uždarai akciniai bendrovai pasirašius sutartį dėl Sprudeikos gatvės tiesimo darbų, buvo neatlikti visi darbai ir nebuvo užtikrinta atliekamų darbų kontrolė. Iki teisminio tyrimo metu nustatyta, kad per 1,5 metų rangovai buvo sumokėti pinigai ir už neatliktus darbus. Nuvažiavus pažiūrėti, kaip vykdomas projektas, matėsi, kad net darbai nebuvo atlikti iki galo tai, kas buvo numatyta projekte. Gatvės tiesimo darbų vadovas aplaidžiai kontroliavo darbus, tad buvo panaudoti mažesni medžiagų ir resursų kiekiai. Be to, Šiaulių miesto savivaldybės specialisčių nurodymų rangovo direktorė suklastojo dokumentus, kad per sutartyje numatytą terminą būtų pervestas visas nepanaudotų lėšų likutis netliktiems darbams apmokėti. Tai buvo siekiama kuo greičiau įsisavinti visas Lietuvos automobilių kelių direkcijos skiriamas lėšas. Besibaigiant projektui, jie norėjo spėti įsisavinti Lietuvos automobilių kelių direkcijos skiriamas lėšas šiam projektui vykdyti. Todėl rangovui buvo pagal sutartį sumokėti pinigai dar netlikus reikiamų kelio tiesimo darbų. Dėl padarytos nusikalstamos veikos Šiaulių miesto savivaldybė patyrė per 100 tūkstančių litų turtinės žalos. Viena Šiaulių miesto savivaldybės administracijos darbuotoja byloje Šiaulių apylinkės teismo buvo atleista nuo baudžiamosios atsakomybės pagal laidavimą. Kiti kaltinamieji savo kaltės nepripažino. Statybų bendrovės direktoriai gręsia iki 4, o techninės priežiūros vadovui ir antrai savivaldybės administracijos specialistai iki 5 metų laisvės atėmimo. Toliau info studijoje trumpa informacija šilumos energijos vartotojams. Šiaulių energija praneša, kad rugpjūčio 4-7 dienomis bus vykdomi Šiaulių miesto Zoknių katilinės šilumos tinklų bandymai sandarumui ir tvirtumui patikrinti. Šilumos tinkluose bus padidintas lygis, kuris pavojingas pastatų šilumos punktų įrenginiams ir vidaus šildymo sistemoms. Todėl gyventojų prašoma iki rugpjūčio 4 dienos 8 valandos ryto užtikrinti patikimą visų šilumos punktų ir vidaus šildymo sistemų atjungimą, uždarant pirmąją ir antrąją įvadinę sklendes bei už jų esančią šilumos punkto sklendes, tarp jų atidarant drenavimo ventilius. Jeigu sklendės nesandarios, reikia įdėti akles už abiejų įvadinių sklendžių iš šilumos punkto pusės. Minėtomis dienomis nebus tiekiama šilumos energija karšto vandens gamybai. Po hidraulinių bandymų taip pat galimi karšto vandens tiekimo sutrikimai. Apie juos šiluminės energijos vartotojai bus informuoti papildomai per spaudą ir televiziją. Šiaulių energija atsiprašo už nepatogumus. Tiek svarbiausių naujienų šiandien. Ramaus vakaro su Šiaulių televizija bei gražaus savaitgalio. O info studija darbą tęs pirmadienį tuo pačiu metu. Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Naktį pačiame Šiaulių miesto centre degė BMW automobilis. Atvykus ugniagesiams, mašina degė atvira liepsna. Lengvasis automobilis BMW priklauso įmonei. Gaisro metu išdegė variklio skyriaus degiosios detalės ir dalis salono.
Rytą mašinos gaisrą pradėję tirti ugniagesiai sako, kad padegimo ženklų nemato. Mašina užsidegė greičiausiai dėl gedimo elektros instaliacijoje. Apie nuostolius mašinos šeimininkai nekalba, tačiau vargu ar automobilį verta po gaisro taisyti. Du radviliškiečiai dėl eismo įvykio santykius pradėjo aiškintis tik maždaug po 2 savaičių. 63 metų moteris teigia, kad Liepos 8 dieną 43 metų vyriškis vairavęs automobilį Audi 80 kliudė ją važiuojančią dviračiu ir sužeidė. Tuoj po eismo įvykio policijai pranešta nebuvo, kadangi manyta dviratininkė nenukentėjo, turtinė žala nepadaryta. Kaip kilo konfliktas, vairuotojas kreipėsi į policiją dėl eismo įvykio, nes moteris pareikalavo pinigų neva gydymo išlaidoms. Patikslinus įvykio aplinkybės pradėtas ikiteisminis tyrimas. Kol kas nenustatyta, ar moteris sužalota per eismo įvykį. Policijos ir ugnigesių pagalbos šaukėsi Šiaulių geležinkelio stoties tualete su mažu vaiku įstrigęs vyriškis. Pilietis pranešė, kad jis negali išeiti iš geležinkelio stoties tualeto patalpų su 4 metų vaiku, nes užsiblokavo duris. Atvykus ugnigesiams, pilietis pats atsidarė langą ir padedant gelbėtojams su vaiku išlipo. Žmogus už užsiblokavusių durų probuvo 14 minučių. Policija praneša, kad jokio skundo dėl incidento negauta. Naktį ugniagesiai skubėjo Radviliškio rajono Pociūnų kaimą. Berželių gatvėje uždūmintas daugiabutis gyvenamasis namas. Gyventojai pranešė, kad namas dega. Atvykus 2 aukštų daugiabutyje, antrame aukšte prie buto durų degė padanga. Laiptinės patalpos buvo uždūmintos. Gaisro metu aprūko laiptinės sienos ir lubos kelių būtų duris. Žmonės nenukentėjo. Padegimą tyrė ugniagesiai ir policija. Kas mėnesį Lietuvoje dėl girtų vairuotojų žūsta 8 žmonės, o tai visa abiturientų klasė per vasarą. Neleis girto prie vairo. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Sinoptikai turi puikių naujienų. Rytojaus orai ir vėl leis pasimėgauti vasarą. Šiąnakt Šiauliuose bus 10-12 laipsnių šilumos, o šeštadienį dieną įšils iki 23 laipsnių. Iki pat vakaro dangumi rytinėsi saulė. Kiek prastesni orai tikėtini sekmadienį. Dieną gali iškristi keli lašai lietaus, o didžiąją dienos dalį dangų dengs debesys. Prognozuojama 18-20 laipsnių šiluma. Kitos savaitės pradžioje orai išliks panašūs. Pirmadienį lietaus nenumatoma, o termometrai rodys 17-19 laipsnių šilumos.